tra-la-la. Pasmergiala joti ramdan, tra-la-la. Ramdan, tra-la-la. Pasmergiala joti ramdan, tra-la-la. Pasmergiala joti ramdan, tra-la-la. Pasmergiala joti ramdan, tra-la-la. Pasmergiala joti. Яка упитела рамка, тра-ля-ля, Сровну с ванденели с рамка, тра-ля-ля, Рамка, тра-ля-ля, Сровну с ванденели с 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 Aš pamačiau kalvelį, aukštai lakiojantį, aukštai lakiojantį. Parnešk mano motinėlę, parnešk mano motinėlę, nors kraujo lašelį, nors kraujo Thank you.
Roje,
Ei,
Oh,
kad mūsų motinos sulauktų savo vaikų, kad nereikėtų kentėti ir dėti graudžią pašarą. O jurginiams noriu palinkėti, kad mes gyvuotume dar ilgai. Kad kiekviena diena jurginių atneštų naujų potyrių, gerų emocijų, ką mes ir jaučiame šias dienas čia būdami. Tai mes pačias gražiausias iš visos Lietuvos daineles atvežėm į Palangą. Ir Jurgis tos raktus atrakino, pažiūrėkit, kokią gražybę turim. Kokius gražius žirgus augina raityje, pažiūrėkit, kurie mus lydėjo. Kad tie žirgai būtų sėkmingi, kad jie būtų eiklus, kad jie būtų gražus, kad jie būtų sveiki. Nuo seniausių laikų į Palangą atkeliaudavo žmonės to palinkėti. O mes vienas kitam linkime to testinumo, kad nepamirštumėm, kad būtumėm, kad kiekvieną dieną, kiekvienais metais susirinktumėm čia. Ir pabaigai gal sakėm, padainuojam dar bendrą dainą. Tokią. Lek geri gali, lek geri gali, lek geri gali, lyvuoju. O po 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 ja, o po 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 ja, lek geri gali, lyvuoju. Krauo nalį suda, krauo nalį suda, krauo nalį suda. Ja, krauna lėda gerė gali. Deda kiaušius, deda kiaušius, gerė gali. O po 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 ja, o po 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 ja, deda kiaušius, gerė gali. Ješi per vakus, mėly mūsų sveteliai, man atrodo, laikas visiems pasistiprinti, kad paskui sutemus mes nebijotumėm ateiti dar kartelį čia prie Birutės kalno ir kad ir kas mus baugintų, mes būtumėm drąsūs ir galėtumėm pabaigoj visos mūsų misterijos pasveikinti. Jurgi, geras vakaras! Jori, geras vakaras! Tai nepamirškim, einam pakalinę. Thank you.
tada, kai žemėje buvo tamsu ir šalta. Tada, kai visa kas gyva drebėjo baimėje. Susis makas čia atskridęs, sukaustė jūrą ledais, pavertė smiltis akmenimis, o žmonių gyvenimus pragarais. Šviesusis Jurgis atskubėjo ir visa galia bei su manumu stojo į kovą su skriaudėju. Jo pusėje buvo gailestingumas, teisybė ir meilė ir pergalė. Ateikite žmonės,
kurkite ir apgyvendinkite gražuolę Palangą. Šnabžda parko medžiai.